Nepaslaptis, kad išauktiniai rūbai ir batai paprastai atitenka mažesniesiems broliams ir seserims. Padėvėtų drabužių nešiojimas paprastai vaikams problemų nesukelia. Tačiau apie paavėtus batukus reikia šį tą žinoti. Turbūt visi esame girdėję frazę "Ak, kaip greitai auga vaikai." Ir iš tiesų žiūrint į kitų vaikus pastebi. Rodos, ką tik gimė, o jau drąsiai žingsniuoja. Arba suprantamai kalba ir vos keletą kartų matytai tetai, aiškiai ištaria "Labas" arba "Ate". To negalime pasakyti apie savo vaikus. Jie mums vis dar tokie mažyčiai. Ir tikrai praeis visa amžinybė, kol jie užaugs. Tačiau kaip mums beatrodytų, jie irgi auga. Kaip ir mūsų laidos herojė, metukų ir 2 mėnesių Gabrielė. Mama Vaida pasakoja, kad su kiekviena diena dukrytė Gabrielė vis reiklesnė ir smalsesnė. Kai mes nesame svečiuose, tai mes su vyru stebimės. Jie, o kai nuvažiuojame kažkur, tokia ramė būna. Tokie, sako, žino kaip ir kur elgtis. Bet šiaip labai aktyvi, tokie yra labai žingiai, labai domisi viskuo. Gabrielė jau žengia pirmuosius žingsniukus. Mama Vaida džiūgauja, bet kartu ir nerimauja dėl naujo dukrytės pasiekimo. Juk tai reiškia ne ką kita, o tai, kad Gabrielei metas turėti savo pirmuosius batukus. Daugelis giminaičių ir pažįstamų yra labai geranoriški ir norėdami padėti atveža savo vaikučių išauktus batukus. Kaip ir mums, taip ir mamai Vaidai kyla klausimas – ar priimti tokią pagalbą? Kai mano mažylė jau pradėjo vaikščioti, savarankiškai pati kažkaip lyg ir nedrįstų jų panešiotų batukų auti. Tai va tokia ir problema, ar galbūt nevertėtų čia bijoti, o galbūt čia iš tiesų vertėtų sunerimti, kad galbūt gali va pėdutė deformuotis, tie batukai galbūt šiek tiek išklypė, tai va kaip elgtis, kai pradeda vaikas vaikščioti. Gali atsisakyti, nereikėtų. Jeigu vaikas nešiojo mažai, keletą mėnesių tuos batelius, jie praktiškai yra nauji ir nespėjo juos nunešioti. Tai tokius batelius galima duoti, nešioti savo vaikui. Bet jeigu jie yra ilgesnį laiką nešioti, jau yra šiokia tokia nunešiojama iš pado pusės, tai tokių batų, pirmųjų batukų nešioti nereikėtų. O kaip su įvairiais padėvėtų vaikiškų daiktelių komisais? Juk ten mamos taip pat atneša mažai naudotus ar greitai išauktus batukus. Vis pigiau. Ir nereiktų pagloti poro šimtinių. Juk netruks praeiti keli mėnesiai ir mažyliui reiks naujų batukų. Ten, kur tu nežinai ir nematai, gal kitą kartą ne visada pamatysi tų defektų. Aš nepritarčiau šiojimu. Visų pirma, tai yra higienos sumetimo. Už kitos pusės vis tiek, jeigu tai trumpai nešiotas ir apynaujis yra, tai sutinku, bet jeigu ilgiau nešiotas, tai vaiko kojytė krypsi tą pusę, kur išnešiotas batukas. Tai tiesiog mes dirbtinai sudarysim jam sąlygas netaisyklingai formuotis pėdai. Specialistė taip pat primena, kad žengiant pirmuosius žingsnius, vaiko pėdutės yra labai lankščios, raiščiai laisvi, raumenys silpni, o kulniukas nėra pilnai susiformavęs. Todėl labai svarbu atkreipti dėmesį į batukų kulniuko sutvirtinimą. Jis turi būti tvirtas, ne per žemas ir ne per aukštas, kad pėdutė nekryptų į vieną ar į kitą pusę. Patelės turi būti odinis arba kitos natūralios medžiagos. Padas lankstus, dar geriau būtų, kad padas būtų nelygus, o gruoblėtas, kadangi yra pavojus slydimo, čia yra stabilumas yra. Dabar priekinė nosytės dalis turėtų būti platesnė ir pats batelis turi būti maždaug 0,5 cm ar 1 cm ilgesnis negu kad pėda. Dažnai tėvai verčiasi per galvą ir ieško tokių batukų, kurie turėtų ne tik tvirtą kulniuką, bet ir supinatorių. Šiaip normaliems vaikams, normaliai, be didelių deformacijų besivystančiom pėdutėm, supinatorius gal ir nėra būtinas. Čia tiesiog yra toks profilaktinis, neortopedinis įdėdamas, kad stabilesnė būtų pėdutė bate. Renkant mažyliui kambario avalinę, tėveliai neturėtų pasiduoti grožiui ir madai. Tai yra šlepetėms, kurios imituoja įvairiausius žvėrelius. Tai su šitom šlepetėm ten yra nenatūralios medžiagos, tai tikrai yra šutimas tų kojų ir paraudimo ir panašiai. Tai jau geriau duoti vaikam tada pabėgioti su medvilninė. Priklausoma nuo metų laiko, ar medvilninė, ar vilnonėm kojinytėm, tai bus daug sveikiau ir geriau. Ir vis dėlto, ortopedai vieningos nuomonės. Jei yra galimybė geriau nauji nei seni ar panešioti batukai. Kaip liaudyje sakoma, kad užvestume ant kelio, papasakosime apie kelias naujų batukų alternatyvas. Pradėsime nuo šiltesnių,
kurie aktualūs būtent šiuo metų laiku. Parduotuvėje Kotryna pirmieji šilti batukai pasižymi lengvumu ir patogiu užsegimu. Visi batukai yra goreteksiniai. Goreteksiniai tai yra tokie batukai, kurie turi specialią membraną, kuri visiškai nepraleidžia vandens. Ir kas yra labai aktualu tokių mūsų Lietuvoje, tokių sezonų, kada, ta prasme, būna pagrinde iš tikrųjų šlapia, šitie batukai visiškai nepraleidžia vandens. Su jais galima stovėti baloj, iš viršaus jie bus drėgni, bet viduje visiškai bus sausi. Superfito batukai turi užkulnį, kas yra labai aktualu pradedančiam vaikščioti vaikui, kad neiškryptų kojytė. Tai ir bus, sakykim, kad ir žieminiuose, juose pilnai prilaikys užkulnį vaiko. Superfit batukuose yra 70% vilnos. Ir kad vaiko kojytė neprakaituotų ir nešaltų, griežtai draudžiama avėti su papildoma vilnone kojinaite. Basutės, kurios tinka tiek vasarai, tiek avėti namuose, atitinka visus ortopedų keliamus reikalavimus. Turi neslystantį graublėtą padą bei skirtingų aukščių užkulnius. Taipogi superfito basutės yra labai lengvos, kas yra aktualu vaikščiot pradedančiam vaikučiui. Taipogi yra turi specialų paminkštinimą, specialų įdėtą paminkštinimą, kad vaiko kojytei būtų minkšta. Taipogi turi supinatorių, kas yra aktualu irgi pradedančiam vaikščiot vaiką. Ir taipogi, kai pradeda vaikai vaikščiot, jiem yra aktualu, kad neapsidaužytų pirščiukų, tai būtent superfito basutės turi šiek tiek tokį pakilimą. Jeigu pasižiūrėtume, tai tiesiog matytųsi, kad tai yra jos pakilės ir kada vaikas klius, sakykime, neapsidaužys jo pirščiukai. Mes galime pasakyti tik tiek, jūsų teisė rinktis. Jei esate tikri, kad aunate nenudėvėtus batukus ir anksčiau juos avėjęs vaikas neturėjo ortopedinių problemų, prašom. Specialistai tam per daug neprieštarauja. Tačiau mums, tėveliams, visuomet norisi geriausio savo vaikui ir tikrai nesinori savęs kaltinti, jei kas nors nutiktų ne taip. Laidos herojai, mamai Vaidai, tikimės padėjome apsispręsti. Dėkojame jai už drąsą ir dovanojame specialų leidyklos Alma Litera įsteigtą prizą.